Sveiki. Norėčiau šiandien aptart 500 turbūt 8 ir 509 dieną. Taip, atostogas super reikla, žinokit, atitrūkau nuo to, galvoju ar apskritai daryti per atostogas vlogus, bet pažadėjęs buvau, ką darysiu, tai ir padarysiu. Pirmiausiai noriu padėkoti visiems tiem, kas prisijungėt prie kanalo, kas spaudėt like, tai tikrai pagelbėjo populiarinant šitą kanalą. Antras dalykas, visiems dėkui, kas paukojate per Contribee. Nepamirškit, kad jūs dalyvausite vadinamai loterijai. Tai vienas iš pliusų. Pašaudyti iš 4 ginklų šaudykloje. Kovinių ginklų, primenu. Taip, dabar ateisim į tą 508-509 dieną. Aš galbūt labai nesiplėsiu apie tas dienas, kas įvyko, bet bendrais faktais paliesiu. Nebent tai, kad kai kuriuose etapus pabrėšiu, kas yra aktualu, tai galbūt likviduotas skaičius palyginsim ir vieną ir kitą dieną, bet iš tikro, kas įvyko tom dienom. Tai yra 508 diena, aišku, mes žinojom ties, sakykime, kad vėlgi oro padangė buvo Ukrainos apšaudyta, bet nebuvo didelių koncentruotų oro atakų, jeigu pradedant nuo gyvenimo Ukrainoje civiliams žmonėms. Tai, sakykime, tokia va situacija yra. Toliau Baltarusijos pasienyje, kaip visada ramu, vėl pratėsi Bulbašas prezidentas situacija tokia, kad mokymai pratesti, skatinant karių pasirengimo lygį, didinti karių pasirengimo lygį priešo pajėgų prasiveržimo atveju. Nu, čia pulšitas, kaip sakoma. Toliau turime mes Kremenoje, tarsi Kupensko ir Limano kryptį. Va ten yra įdomių situacija. Kaip ir minėjau, aš praeitą savaitės galėt galbūt, kad rusai pritraukė jau rezervus tenai, traukė, buvo balta įmesta Kaliningrado jūrų pėstininkai ir laivynas, tai apie 59-60 tūkstančių karių. Tai prie viso to jie permetė į Limano kryptį, tai yra Kremenos Limano kryptį, dar 120 tūkstančių, tai yra dvi armijos, vienas armijos korpusas ir dvi divizijos. Divizijos viena yra tankų, o kita, jeigu neklystų, priešlėktuvinės gynybos divizija. Čia skaičiai nerealūs. Aišku, tame tarpe yra skaičiuojama, kad permesta 800 tankų, 4000 šarvuotų transporto priemonių, tai BMP greičiausiai tipo technikos, toliau 700 artilerijos pabūklų ir 300 reaktyvinių ugnies salvinių sistemų. Tai yra tikrai, va čia yra sudarytas dabar, galima sakyti, geležinis kumštis, tas yra 120 km. Plotė toks resursas sumestas, įsivaizduokit, tai praktiškai ant kilometro turime 100 karių. Tai kas 10 metrų vienoje linijoje karys gautųsi. Tai čia yra labai tanki linija. Skaičius yra nerealus. Aišku, žiūrint iš kitos pusės, jeigu tai, ką mes dabar matome, tai matome, kad Ukrainos pajėgos yra įsidėšiusios kitoje kranto pusėje ir ten jos yra aukštumoje. Tai vat iš tos aukštumos jie turi gan geras pozicijas priešą stabdyti artilerinį ugnimą. Trečias dalykas yra tai, kad tai yra miškinga vietovė. Aišku, iš to miško nieko nelykia. Tai yra Serbrianskai Lisnyčis, sako, sidabrinė girininkija, tai aš sakyčiau galbūt gyrė. Net Lisnyčis yra girininkija, bet tiek to. Per to neapsistosim, kas kaip, bet yra miškas, miškinga vietovė, kurioje vyksta mūšiai. Ir ten, aišku, miško kaip ir nelykia, lygia tik tai stagarai, stiebai ir visa kita. Tai vat per ten bandys rusai daryti prasiveržimą Limano kryptimi, taip kaip įtariama. Nebent mes permes greituoju būdu, bet link Svatovo arba ištaškys rezervus būtent Bachmuto krypčiai paremti. Nes būtent šitoje pusėje yra pas artimiausias logistinis kelias iš Rusijos. Tai būtent, kaip
rodžiau kažkurią dieną ant žemėlapio, iš Rusijos ten gidilus kelias, įmeti ir jokios problemos nėra. Tai va dėl to čia dabar yra daug klaustukų, kas kaip yra ir kodėl tai yra. Matysim, manau, savaitės neilgiau bėgyje, ką jie sugalvojo daryti su šita didelė kariuomenė, sutelkta kariuomenė. Aišku, labai primena, sakyčiau, operacija Citadelė. Tai yra antras pasaulinis karas. Aišku, tik tai dabar prie to gal grįšiu, prie operacijos Citadelė, būtent svarstydamas, ką galbūt galėjo padaryti ukrainiečiai ir ko nepadarė. Tai va šitoje vietoje rusai dabar sutelkė kumštį ir manau, kad realiai turėtų smogti būtent tą kryptimį, bandyti prasilaužti. Bet čia nėra jokių garantijų. Tai čia tik tai yra, gali būti ir ištaškyta. Atsimenat, kai buvo prie Kijevo 70 km kolona ir jinai išgaravo, dingo. Tai gali būti, kad ir čianai bus lygiai tas pats. Bet nemanau, nes kadangi karo vadai yra tikrai suprantantis, ką daro rusų šiai dienai, tikrai pastatyti tikri karo vadai, ne fanieriniai generolai kaip Šoigu, o tikri vadai, kurie supranta, kas yra karas, kas yra karyba ir išmanantis šitą meną. Tai dėl to aš laikysiu nuomonės, kad rusai smoks čia. Tai kaip ukrainiečiai apsigins ar neapsigins, va čia bus labai įdomu ir pamatysime šitą situaciją, kuo jinai baigsis ir kaip jinai vystysis toliau. Nes ten tikrai dabar yra įtempta turbūt vienas iš karščiausių taškų fronto linijoje. Tai va čia šitoje vietoje, būtent šitoje linijoje Kupiansko limano, ukrainiečiai ginasi, tikrai žodžiu prasme ginasi ir kol kas apie perimą į kontrpuolimą ten net kalbos nėra. Bet čia laiko klausimas, jeigu išsekins priešą būtent nuotoliniam šaudimo priemonėm, tai yra artilerija, pagrindė lėktuvų aviacijos neturi tiek tokio kiekio, tai va šitoje vietoje tada galbūt perės į kontrpuolimo operaciją. Toliau mes turime Bachmuto kryptį, čia galima sakyti situacija jau darosi stabili, proveržio didelio nėra, tai pasistumdymai, sakykime, vietinės reikšmės. Ta iniciatyva jau yra ištaškyta, pažanga padaryta tokia, kokia yra. Realiai Bachmutas yra apsuptas tokiu būdu, kad visas aukštumas kontroliuoja ukrainiečių pajėgos ir ten išstatyta artilerija, kuri gali automatiškai šaudyti toliau ir mato visas prieigas į Bachmutą. Tai reiškia, jeigu važiuoja suportas, parama, tiksliau logistika, jį naikinė, jeigu atsitraukinė, lygiai taip pat naikinė. Tai reiškia, priešas patiria bet kokiu atveju nuostolius. Tuo pačiu būdu iš ten pat apšaudoma ir Klišievka. Tai kadangi jinai žemiau tos aukštumos yra, tai čia vėlgi kontroliuojama pati Klišievka. Toliau einam, yra toks piečiau Klišievkos Andrievkos kaimas, tai va ten ukrainiečiai padarė nedidelę pažangą, iš tikro šiek tiek prasistumėjo į link Andrievkos ir matomai juda kaip tik link Andrievkos ir Bachmutas Holivka kelio. Tai šitoje vietoje tokiu būdu būtų vėlgi apsupta Klišievka. Dar vienas apsupimas ten yra viršui grėsiantis, tai būtent Berchovka ir dar šiek tiek šiauriau. Ukrainiečiai irgi prasiveržė į priekį, būtent Berchovkoje ten sustabdyti du desantiniai pulkai, bet virš šiaurėje veržimasis vyksta Krasnahara kryptimi ir ten ukrainiečiai rodo pažangą, bet tai vėlgi siauras ruožas, kur neaišku, kuo viskas baigsis, nes rusai gali flangus atkirsti ir ukrainiečiai atsidurs asume. Bet jeigu ten uždarys, tai susidarys dar vienas toks katiliukas nedidelis, kaip jie vadina, katilais, tai yra apsupimas. Ir žiūrėsim. Kol kas toj Bachmute turi iniciatyvą šiokią tokią, bet tai yra šiokia tokia, kai sakau. Bet pagrindas yra, veiksmai yra įstrigę. Jeigu žiūrint visą Bachmuto kryptį, tai aš sakyčiau, kad veiksmai yra įstrigę ir patinė kol kas lygiosios situacija. Toliau judam Uhledaro kryptyje. Uhledaro kryptyje ten irgi yra šiokių tokių lengvų pasistumdymų arba, kaip sakoma,
prasiveržimų, bet garantuoto tokio, kad Ledaro arba Berdiansko kryptyje, tai yra Staromajorskė, ten išėjai prieigas Staromajorskos, Majorsko gyvenvietės ir kol kas bando įsitvirtinti. Tai va toks nedidelis yra laimėjimas. Zaporožės rytį ir Chersonos rytį galima sakyti apjungti vieną vietą, ten veiksmai yra sustoję ir dabar laikosi grinai tik tai gynybinių veiksmų. Kol kas vykdoma šiek tiek tokia žvalgyba lengva, žvalgyba mūšių galbūt taip įsireikščiau. Ir tai viskas įstrigę. Vienas iš minusų yra tai, kad ukrainiečiai neturi išminavimo priemonių įveikti būtent minų laukams. O ten jų yra įrengta tiek, kad per pusę metų rusai tikrai įrengė. Dar kartą kartosios, nežinau, kelintą kartą, didelius gerus plačius tankius minų laukos. Pridengtus prieš pėsnę mynom, kurios pridengtos atotampos, ten, ta prasme, fantazijos įdėta daug. Tai šitoj vietoj standartiniam priemonėm praeiti minų laukus tikriausiai bus labai sudėtinga. Toliau yra tas pats Chersonas, tai yra vėlgi iš kairio kranto apšaudo dešinį krantą, ten ramybės neduoda gyventams, bet Antonovkos tilto placdarmas, aš tai vadinčiau, prieigos, tikrai laikomos ir ten super įsitvirtinę ukrainiečių kariai, kurių negali net išjudinti Rusijos pajėgos. Tai šitoje vietoje yra pliusas ir, kai sakau, laukiam žinių iš tos krypties, manau, gerų. Nes tai, ką matom bendram, galima daryti išvadą bendram fronto vaizde, tai, sakykime, Kupianskas, Limanas, gynyba, Bachmutas, iniciatyva susilpnėja, bet ten pereiti operatyvinę gilumą, kažkur toli nueiti nenueisi, nes atsimuši, kur vėl neaišku. Toliau Zaporižės kryptis, ten yra tai viskas užminuota, kad su šiom priemonėm, kurios turi, neįmanoma, sakykime, padaryti didelio proveržio, aišku, įmanoma, apie tai galbūt pakalbėsiu po viso šito. Ir toliau turime Chersoną. Tai va šitoje vietoje, aš manau, vienintelė vieta, kur galima, ir laikausi tos nuomonės, kad kur galima daryti būtų kažką tai. Bet čia, sakau, čia yra mano nuomonė ir aš už savo nuomonę tik tai atsakau prieš save. Tai, aišku, man lengva yra sėdėti čianai, kalnai, grynas oras ir, kai sakau, pasakot, kai sakysit pasakas, kažkas, ne pasakoju pasakas, tiesiog darau išvadas iš tos informacijos, kurią turiu, kurią surenku, kur matau, kur gaunu iš fronto linijos, sakykime, motyvacija karių kol kas, nu, mano draugų tarpė tikrai didelė, nusteikia eiti iki galo ir nesustoti, bet čia, sakau, čia gali daug kas pasikeisti, intensyvus mūšiai ir taip toliau. Tai va tokia situacija, aišku, iš rusų pusės žiūrint, rusai generalitetas griūna, ne vienas generolas yra nuimtas nuo pareigų, taip pat yra ir suimtų generolų, kol kas neaišku, kas dėl ko, bet pradėjo generalitetas reikšti savo nuomonę ir sakyti taip, faktais taip, kaip yra apie fronto liniją. Ir niekas nebando net sušvelninti. Sako taip, kaip yra žuvę, visa kita ir pagrindas yra ant to, kad akcentuojama, kad jie pralošė kontrbaterinę ugnį, tai artilerinę ugnį prieš ukrainiečius. Šioje vietoje ukrainiečiai tikrai ugnies dievai, karo dievai, artilerija ir kontrbaterinės priemonės dirba idealiai, ko rusai neturi būtent šitų priemonių. Tai ukrainiečiai šitą karą laimė ir dabar bent jau fronto linijoje tikrai ukrainiečiai, galima pasakyti, turi didelę persvarą, bent jau artilerinės ugnies, ir šitoj vietoj jie, manau, laimės. Aišku, kiek ilgai, vėlgi neaišku. Galbūt prie viso šito dar prisidės ir padės būtent naujos kasetinės, nauji kasetiniai artileriniai šaudmenys, kurių tikrai visi laukiam jų rezultato, galbūt pervertinam tą rezultatą, bet aš manau, kad tai tikrai padės ukrainiečiams vienu žingsniu priartėti prie pergalės.
Tai va, tokia išvada darau, kad kol kas situacija yra įstrigusi ir laukiam kažkokio naujo plano. Tai manau, kad tą planą iš eigos ir daro būtent generalitetas, gynybos štabas daro tą planą ir ruošiasi tolimesniam sekančiam karo etapui. Pasižiūrėsim. Tai prie to grįžtų atgal antro pasaulinio karo istorijos, tai yra planas Citadelė, kurią rusai žinojo, Vokietijos dalį žinojo, kad kada puls, kur puls, kokiais pajėgumais. Nu, žvalgyba dirba, jinai sužinojo. Bet ir vokiečiai žinojo apie šitą plano egzistavimą, ta prasme, kad jisai yra pas rusus. Bet jie nepakeitė plano. Jie suplanavo ir atliko. Bet atliko taip tą vadinamą, padarė kumštį. Ir kumštis buvo tikrai suformuotas, geležinis kumštis, kaip visi žinom. Ir kas keisčiausiai ten buvo, jeigu neklystų, į gilumą ar 7 gynybinės linijos įgilintos, paruoštos pas rusus. Reiktų pasižiūrėti istoriškai, kiek ten buvo, bet bendrai, kad suprastumėt, tikrai buvo pasiruošta. Ir kaip manot, visi žinom, jau nereikia manyti, vokiečiai prasiveržė į gilumą apie 70 km. Jie sustojo tik tuo metu, kai sąjungai išmetė savo pajėgas Italijoje. Tai iš ten Vokietija buvo priversta permesti vieną tankų diviziją, jeigu aš neklystu, ar brigadą, man atrodo diviziją. Būtent toj kryptyje stabdyti sąjungų puolimą. Nu ir čia įstrigo vokiečiai. Tai va, įsivaizduokim, ką reiškia geležinis kumštis. Tai va, aš dėl ko ir kalbu, kad Kreminoj labai panaši situacija susidaro pas rusus. Jie žino, kad ukrainiečiai žino, kad puls, gynybos yra paruošta, bet jie sukaupė dabar techniką ir tikrai negailės nei technikos, nei žmonių. Jie smūgiuos. Jeigu tai smūgiuos, tai bus pakartota Citadelės planas. Aišku, rusai mokosi iš istorijos ir šiam momentui generolai, kurie dar kartą kartosios, yra fronto linijai, tikrai yra koviniai generolai, suprantantis, ką daro. Negarbinsiu rusų, bet šiam momentu yra tokia situacija. Taip, ukrainiečių pusė yra iniciatyva technologinė, tai yra daug technologinių dalykų, artilerija, ginklai yra tobulesni, toliau šaudantis, taikliau šaudantis ir taip toliau. Bet šiuo momentu rusai bando pakartot planą Citadelę, aš taip įsivaizduočiau. Sudarys smūgį ir smogt. Kur išeis? Nu, nežinau. Jeigu jie eis tik į Limaną, tai toks kiekis būtų per didelis. Bet jeigu jie eis link Charkovo, ką jie yra užsibrėžę, tada jau situacija fronte gali labai stipriai pasikeisti ir ne ukrainiečių naudai. Bet čia sakau, čia yra karas. Pralaimėtas mūšis, nepralaimėtas karas. Karas pralaimėtas tada, kai yra pasirašomas taikos sutartis ir pripažįstamas pralaimėjimas. Tai vat, situacija tokia yra būtent šitoje vietoje. Vėlgi, einant toliau, man patiko Girkinas. Jis pradėjo garbinti būtent užstoti ukrainiečių pusę, kad ukrainiečiai yra tikrai geri kariai, moka kariauti, jo artilerija yra tikslesnė, geresnė. Jis pritarė būtent 58 armijos vadui, tai šitas vadas pasakė Gerasimui viską, ką masto, kaip žinote, jau čia daug nuskambėjo šitas vadas Popovas ir jie statydino. Žiūrėsim, ko visą tai baigsis, bet Girkinas viskam tam pritarė, kad yra Rusijos dideli nuostoliai, trūksta pajėgumų, Putinas vėluoja su eilinė mobilizacija, reiktų apie 400 tūkstančių vėl mobilizuoti karių, tai įsivaizduokim, kokie yra nuostoliai. Jeigu 400 tūkstančių, tai šiai dienai jų yra trūkumas, tai sakykim, ne tik atstatyti tuos trūkumus, bet jie nori turėti ir didesnį kiekį karių, negu dabar yra fronto linijai, taip teoriškai skaičiuojama. Tai šitoj vietoj, wow, čia Girkino kartais verta paklausyti, kai aš sakau. Negirsiu, kad geras žmogus ar ten dar kažkas karys turinti savo mąstymą, savo viziją, bet pamąsto, kartais pamąstymus duoda gerus. Taip pat vėlgi prie Baltarusijos grįžtant, kas įdomiausia, iš Baltarusijos juda ta technika taip pat į Kreminos pusę, jinai sutvarkyta, bet žmonės juda iš visos Rusijos. Reiškia, technika tvarkoma Baltarusijoje, žmonės metami iš Rusijos. Aišku, yra blogos metinės MH17 reiso, sakykim, būtent kada
buvo paleista Buk raketa ir numuštas civilinis laineris. Aišku, štai yra jau ir vykęs teismo procesas, už akių nuteista komanda, kuri paleido, tai yra vienas iš vadų, tas pats Girkinas. Nu, jisai darosi savo reklamą, PR-ą Rusijos, prorusiškos televizijos eteryje, arba ne eteryje televizijos, o socialinių tinklų eteryje, bet kol kas laisvas ir juda taip, kaip nori. Aišku, teisingumas dar nepasiektas. Tai vat lauksim karo pabaigos, jeigu bus pasirašytos taikos pralaimėjimo sutartys ir Rusija bus, kaip aš tikiuosi, pralaimėtoja, sakau, tikiuosi, aš tikiu tuo dalyku, ir Girkinas bus suimtas ir pasodintas atlikti savo bausmę, sakykime. Taip. Toliau geros žinios vėl iš Krymo. Krymo atostogos baigėsi, panika. Vau, ukrainiečiai apšaudė, susprogdino Krymo tiltą. Super, duper, taip ir turi būti. Aišku, ne visiškai gerai, geriau būtų susprogdinę geležinkelio tiltą negu važiuojamą dalį, bet tiek to, susprogdinę važiuojamą dalį jau ir to pliusas. Nes Krymo tilt, per Krymo tiltą važiuodavo 30% amunicijos, 20% kažkur skaičiuojama, kad vyko per geležinkelio tiltą, 10 automobilinių tiltų. Vau, sumažėjo logistika, vėl 10%. Jau yra pliusas. Beliko sunaikinti geležinkelio tiltą. Lauksim, žiūrėsim, kuo visą tai baigsis. Bet aš manau, kad tai rodo rezultatą, kad ukrainiečiai ruošiasi judėti būtent Krymo kryptimi. Nes viskas, kas daroma, tai naikinami sandėliai gilumoj, visą kitą, kad nukirsti aprūpinimą būtent šitoj vietoj, kad galėtų lengviau judėti link Krymo. Aišku, beliko dar sunaikinti Tanangoroko tiltą Rusijoje ir logistika link Mariupolio, Zaporižės galutinai sustotų. Sakykime, liktų kokį 15% per kitas kryptis, kur tikrai išsitemtų į didelės logistinės grandinės, visą kitą užtruktų daug laiko pristatyti šaudmenis ir amuniciją reikiamą techniką į fronto liniją. Tai žiūrėsim, kuo visą tai baigsis, bet visą tai rodo, kad viskas juda teisinga kryptimi ir artėjom viena diena link pergalės arčiau. Tai reiškia, viena diena jau priartėjom. Aišku, prieš 3 dienas čia buvo operacija, sakykim, rusų, tai vėlgi tas pats nukentėjo 58 armijos štabas, kur buvo sunaikintas generolas, aišku, čia anksčiau buvo, bet iš Dagestano buvo atvežti kariai, taip, iš Dagestano, kurie valė nuolaužas, griuvėsius, nu ir ukrainiečiai dar kartą pakartojo operaciją Storm Shadow raketomis. Kaip manot? Tai po tos operacijos naktį automobiliai sunkvežimiais išvežinėjo lavonus. Tikriausiai nedideli nuostoliai, jeigu sunkvežimiais vežė, bet yra tokie, kokie yra. Taip pat pasirodė informacija, vėl nukentėjo Kadyrovsai, ten panašiai laiku Mariupolyje pataikė netyčia raketą į barakus. Tai tenai būtent gyveno čečienai ir jie vėl nukentėjo, išėjo po skopzoną. Tai kaip ir geros žinios, galima sakyti, iš šitos pusės. Artilerija, sakykime, jau greituoju metu prie gerų žinių vėlgi tų pačių artėja per šias, nu jau dabar 5, ar bus tuo 6 savaitė, tai bus sunaikinta priešo arti 1000 vienetų, arba bus jau pasiekta 1000 vienetų sunaikintos priešo artilerijos. Tai va šitoje vietoje dėl to ir pralošė, nes nu, rusai tikrai nespėja statyti artilerijos, aišku, kitas dalykas, pradeda jaustis artilerijos šaudmenų badas. Tai vat žiūrėsim, kuo visa tai baigsis. Manau, kad kaip ir dar kartą pasikartosiu, artėsime prie pergalės, geros pergalės, kur galima bus pakelt taurės, aišku, paminėt žuvusius, kas ėjo link pergalės, bet šiam momentu svarbiausiai reikia tikėti, remti
tą pergalę ir kad ukrainiečiai turėtų ne tik kad karinę paramą, bet reikalinga ir finansinė parama, tai yra tie patys fondai, kai aš sakau, neakcentuosim nei vieną fondą, kas geras, kas blogas, reikalinga visokia pagalba tiek civiliam gyventojams, tiek kariškiams fronto linijoje, sakykime, nuo paprastų kojinių, turbūt šiam maikučių šiam momentui, bet žemartėje vėlgi reikia pradėti rūpintis žieminė apranga ir taip toliau, plus padėti civiliams gyventojams, tai yra maistas, lygiai taip pat apranga, nes daug žmonių yra išvažiavęs iš Ukrainos, aišku, jie jau sugeba užsienyje patys galbūt pasirūpinti didžioji dauguma. Kai sakau, nepamirškime remti fronto, kas kariauja fronte, kas, kad jaustųsi komfortiškai, sakykime taip, neišeitų iš komforto zonos. Jeigu jausis komfortiškai, valgys gerą maistą, moralė bus aukšta, ukrainiečiai tikrai parodys pergalės. Taip, šiandien buvo kitokia apžvalga, norėčiau tuo ir pabaigti, na, visiškai nukrypo nuo to formato, kurį dariau, bet atostogų metas, čia nėra daug, neturiu tikrai kalnuose gero interneto, nežinau, ar išeis šis video, kaip greitai išeis įsidės internetą, irgi negaliu atsakyti, bet šiam momentui vis tiek darau apžvalgą, kitokio formato, vien tik dėl to, kad nu, nebuvo daug gerų žinių, o tiksliau, nėra ką daug pakalbėti apie pergalės, kas fronte realiai situacija, kai matot, jinai yra dabar įstrigusi tokiam neaiškume, į kurią pusę kas pajudės. Aišku, vėlgi, turbūt visi laukia tam tikrų priemonių, gal aš apie reikiamas priemonės pašnekėsiu rytoj, tai yra 510 dieną aptardamas. Viskas, dėkui, kad prenumeruojat, dėkui, kad spaudžiat like, prisidėt per Contribi, dar kartą primenu, Contribi rėmėjai dalyvaus loterijoje, šį kartą vienam žmogui pašaudimas 4 ginklais šaudykloje. Nu, susitiksim, kaip sakoma, 510 dieną. Dienos, tiksliau, apžvelgdami 510 dienos rezultatus. Gero.